Mano Dieve, mano mylintis Tėve, su meile ir dėkingumu aš priimu Tavo dieviškąją apsaugos antspaudą, kuriuo Tavo dievybė apgobė mano kūną ir sielą visiems laikams. Aš lenkiuosi nuolankiai dėkodama ir prisiekiu savo tikrą meilę ir ištikimybę Tau, mano mylimas Tėve. Maldauju Tavęs apsaugoti mane ir tuos, kuriuos myliu, šiuo ypatingu antspaudu ir prisiekiu savo gyvenimu tarnauti Tau per visą amžinybę. Aš myliu Tave, brangus Tėve. Aš guodžiu Tave šiuo laiku, brangus Tėve. Aš aukoju Tau mieliausiojo Tavo Sūnaus kūną ir kraują, sielą ir dievystę, už pasaulio nuodėmių atpirkimą ir visų Tavo vaikų išgelbėjimą. Amen.